useless.
žiauri tikrovė. Įprastas penktadienis pulso eteryje nuo 11 valandos žiauri tikrovė, poryt švesime Lietuvos nepriklausomybės atkūrimo dieną ir laida žiauri tikrovė bei istorijos trėjas ekspertas Aivaras Lilikas. Sveikas gyvas, Aivarai. Labas, Erikai, labas Lietuva, labas valstybė esanti ir niekaip nenumirštanti, kovojanti ir nepasiduodanti, tai... Ką mes grįžtam vėl prie mūsų praeities, bet tai yra vėl mano požiūriu daugiau galbūt, kad mūsų bendra praeitis jungia mūsų bendrai ateičiai ir visi tie įvykiai yra kaip po laikotarpis vaikystės, paauglystės, brandos, iš tikrųjų viskas dedasi tam, kad tu būtumėj veiklus asmuo dabar, tu, koks tu buvai vakar, svarbu, bet tai tau asmeniškai galbūt. Koks tu būsi rytoj tavo vizijos, tavo sapnai, svajonės, o kas tu esi dabar apsprendžia, koks tu buvai vakar ir koks tu būsi rytoj. Tai iš tikrųjų va šitų įvykių kovo 11-osios vėl valstybės atkūrimo po tam tikro laiko okupacijos akivaizdoje mes turėtumėm labai įsisąmoninti, kad mes vėl iš naujo turim iš esmės valstybę, tautą kurti, formuoti, nepasiduoti, kad į kažkokias schemas tai turime įsprausti, bet pagal savo patirtį, pagal šito krašto patirtį, pagal paveldą mūsų protėvių, kurį užtaisą, kurį jie mums davė, mes sugebėtumėm 100% išnaudoti. Ir irgi vienas toks įdomas paradoksas, gal aš čia nukrypsiu į pirmąsias laidas, kurios prasidėjo pernais metų, kad kovo 11 aktas patvirtino vasario 16 aktas. Vasario 16 aktas atstatė valstybę. Klausimas, kokią valstybę buvo galima atstatyti. Atstatyti buvo galim tik tai Lietuvos didžiąją kunigaikštystę arba Lietuvos karalystę. Kitokių mes valstybių neturėjom. Ir beje labai paradoksalu, ypač klausytojams, jūs naikite į nacionalinių vadinamą muziejų, jūs naikite į signatarų namus, jūs naikite į Mažosios Lietuvos muziejų Klaipėdai. Ir pabandykit pasižiūrėti dokumentus visus esančius tarp 1918 ir 19, ypatingai atidžiai metų. Ir ypatingai atidžiai nuo 1922 metų. Mes pamatysim, kad tik nuo 1922 metų turim Lietuvos Respubliką. Iki tol mes turime, vadinasi, kitą valstybę, kurios statusas yra arba karalystė, arba Lietuvos didžioji kunigaikštystė. Čia vėl greičiausiai karalystė visgi buvo, nes buvo karalius Mindaugas antrasis kurį laiką. Tai... Vėl klausimas, kovo 11 aktu, ar ne, nėra taip, kad mes patvirtinom Lietuvos karalystės atstatymą? Čia be abejo... Drąsiai galėjo būti ne parlamentinė monarchija pas mus ir šiai dienai. Taip, turbūt, ir buvo, taip ir pažiūrėkime valstybės, kurios turi tą parlamentinę monarchiją, kaip Didžiąją Britaniją, Švedija, ta pati socialistinė, ar ne, Olandija, ir pamatysime, ir pasižiūrėkime tas... vadinamasias respublikas, Rusijos respublika, Lietuvos respublika ir pridėkime šalia tų valstybių. Kažkaip tai imponuoja savotiškai, tinka, taip sakykime, galbūt. Bet čia klausimas, nes visos sistemos turi užtikrinti, kad dirbtų pinigai ir kad pinigai dirbtų žmogui, o ne priešingai, kad žmogus dirbtų pinigams, o pinigai dirbtų sistemai. Ne. Tai nesvarbu, kokia sistema, svarbu, kad dirbtų žmogui. O šiai dienai mes matom, kad tai dirba dažniausiai valdininkams, kurie prieš žmogų dažniausiai atsistoja. Neturtinga ir dar labiau skurdina, o turtingas dar labiau pas mus prolopsta. Vadina, sistema yra iš esmės neteisinga. Ir tais kovo 11 akivaizdai mes turim ką permastyti, ką pergalvot, gal turim priežasčių, dėl kurių galėtumėm susitelkti ir pradėti kurti pasaulį, kur sistema tarnautų žmogui, o sistemai tarnautų pinigai, bet ne priešingai. Tai va, ir mes irgi pamažu grįžtam į tą žiaurę tikrovę, tą karų laikotarpį su krikščioniška imperija, iš Vatikano Romos, su krikščioniška imperija iš Bizantijos Konstantinopolio. Ir eškojimo, kuri sistema tinka, įskaitant labai keistų sąjungų su mongolais mūsų, kur Mindaugas pasinaudodamas, ne Mindaugas, o Lietuva, nes vienas asmo niekomet nieko negali nuveikti, ir man irgi keista, kad signatarai gauna pensiją Lietuvoje. Iš tikrųjų,
ne jie pasiekė. Jie tik padėjo parašus anglišką signature, o pasiekėm visi mes kartu. Kodėl mes negaunam tos pensijos? Ypač tie, kurie, sakykime, stovėjo tenai dieną naktį prie Seimo, stovėjo dar. Tai buvo, ir jūs matot, kaip išsiskiria tauta ir asmenys, kurie gyvena iš tautos. Ir tai klaidos... Taip, mes gyvenam tam, kad mokytumėms. Mokslas yra mokšata tam, kad mumise kiekviename asmeniškai jėga pabūstų. Jėga keisti aplinką, jėga keisti tikrovę. Ir iškreivęs į tiesią. Taigi, situacija tūkstantis, mes esam 1243-ieji, 1240-ieji metai laikotarpyje, kuomet jau... Europos karinis, sakykim, teroras buvo pasiekęs prieš mūsų gyventojus daug laimėjimų. Daug laimėjimų, mes buvom patyrę daug pralaimėjimų. Nes ne tik Lietuva. Lietuva buvo tuo metu Sarmatijos dalis ir karinis junginys daugiau, jeigu mes pasižiūrėsim. Tai lietuviai pasinaudodami mongolų ateimų, jeigu ne popiežiaus laiškai ir ambicijos, gali būti, kad mongolai niekomet nebūtų atėję ir mes būtumėm nušluoti, bet kadangi jie atėjo, tai mes kaip sąjungininkai su jais sugebėjome išlikti ir turėtume mongolų tautai padėką išsiųsti iš tikrųjų mongolų valstybėje už tai, kad mes esam tokie, kaip mes esam, ir mongolai turėtų taip pat galbūt netgi padėkoti mums už tai, kad jie taip pat yra tokie, kokie jie yra. Ir Tibetas, irgi įdomu, neatsiejama dalis. Taigi, 1240-ais Mindaugas, kaip karo vadas, kaip karalius, perima tas sarmatiškas žemės, kuriuose krikščionybė pravoslaviškoje nebuvo įsitvirtinusi stipriai, bet tie asmenys, kurie atėjo į buvusių Bizantijos statytinių vietų, Konstantinopolio statytinių vietą, tai yra, kaip aš jau minėjau, dar kartą paminėsiu, į Rusijos žemės Mindaugas išsiunčia brolieno, ar Dividą, Vykintą, Tautvilą, arba Teofilą, čia pagal Kojelavičių. Ir jie priema krikščionybę, pravoslaviškąją, bizantiškąją krikščionybę, ir tuomet prasideda karas su Rusijos žemės ir Mindaugo brolieno. Mindaugas pradeda tą karą su bandančiais vėl bizantiškon įtakon perinti lietuviais, kurie perėmė valdymą buvusios krikščioniškos imperijos, nes 1238 metais Vladimiro Suzdalės kunigaikštystė, kuriai ir Maskva priklauso beje, buvo užimta mongolų. Ir taip, galim sakyti, Tatarstano gimtimi Rusijai, totorių gimtimi šitas įvykis buvo. Tai pastarėjai vėl pabandė tie brolienai Mindaugo sugrįžti bizantiškai į glėbį ir čia Mindaugas pradėjo tos karus dėl, sakykime, demokratinės sistemos, jeigu taip pavadinti, nes bizantiškai ignoravo katalikišką, katalikiškai ignoravo bizantiškai, islamiškai ignoravo abi ir jos tarpusavį kovojo dėl įtako. Šiuo atveju pas mus buvo leidžiama visom sistemom gyvuoti po vieną valstybės valdovo karaliaus globa, bet virš kurio buvo žinys, suvokdamas mirties ir gyvybės principus. Be šitų principų, be šitos ašies, valdovas yra tik durnas karo vadas. Todėl dvasininkų luomas ir kario luomas yra savotiškai neatsiejami. Taigi, pasinaudodami tą padėtim, susidariusią situaciją švedai pabando įgyti, bet šito pačiu Šventosios Romos imperijos dalis, švedai įsijungia į dominavimą Baltijos valstybėse, Pabaltijo, Baltijos jūros, Sarmatų jūros nėra nuomet vadintas, pakraščius, bandydami įsiveržti į Novgorodą, į kitas žemės, kuriuose kažkada tai dalinai buvo irgi skandinavų, tai apie vikingų žygius mes kalbėsim, iš tikrųjų čia bus Karolio imperijos laikotarpis, bet ne dabar. Bet tas buvo sustabdyta. Mindaugo žentas, Daumanto draugas, Aleksandras Nevskis toks garsus, tai yra Mindaugo žentas.
Mindaugo dukra buvo ištikėjusi už Aleksandro Nevskio. Taip kad apie lietuvių įtaką Rusijai ir yra tiesiog neginčiama ir ne bet kokia, bet dominuojanti. Priešingai negu kad rusiška įtaka Lietuva, bet Lietuvos įtaka Rusijai buvo dominuojanti ir jeigu to Rusai nesupras, tai bus dominuojanti trečių šalių, kaip ir buvo. Tai geriau jie tegul draugiškai paprašo vėl tos. Bet aišku, su Avinų gauja nieko nepadarys. Taigi, mes kovojam tuo metu ypatingai su iš šiaurės judančiu link mūsų Livonijos ordinu per Kuršių žiemgalių žemės. Ir viename iš mūšių 1238 metais jau randam paminėtą Ringoldas, originalė rašos Ringoldas, o mes verčiam kaip Rimgaudas, ir spėjama, kad tai yra Mindaugo tėvas. Būtent Rimgaudas arba Ringoldas, kaip latinai jį vadino. Ir tas asmuo yra be abejo atsakingas Ringoldas už Saulės mūšį. Panašu, kad tai turėtų būti atsakingas už Saulės mūšį, kuris įvyko 1236 metais rugsėjo 22 dieną, kuomet getai arba žemaičiai, kuronis arba kuršiai, žemgaliai taip pat susitelkę sunaikino Livonijos ordino armiją. Ir ko pasekoj, Livonijos ordinas buvo priverstas susijungti su kalavijočiu, dar kitaip ordinas, arba Kristaus kalavijo broliu, susijungti į vieną ordiną su švenčiausios mergelės Marijos. Nes kaip dvi atskiros struktūros nebegalėjo jos gyvuoti. Po šito smūgio, po 1236 metų mūšių. Ir čia irgi vienas iš centruojančių mūšių. Čia buvo pirmas sėkmingas prevencinis smūgis į Lietuvos žemes. Jeigu iki tol mes matome estai krito, buvo užimti, mes matome, kad kuršių žemgalių gentis buvo užimtas, prūsai buvo teroro būdų užimti. Tai iš šiaurės pajudėjo į mūsų pusės, tikėdamėsi galbūt, kad mes labiau į pietus dėmesį kreipsim, bet susitelkusios karinės pajėgos vedamos Rimgaudo sunaikina jungtinės Šventosios Romos imperijos pajėgas ir tai yra irgi vienas iš didžiausių mūšių reikšmingų mūsų istorijai. Ir kuom tai yra dar reikšmingas, kad 1231 metais yra pirmasis Lietuvos valdovas, kuris pasiskelbė didžiojų kunigaikščių visos Lietuvos. Tai yra kaip imperatorius, jeigu pavadinti imperiniam savokom, Romos imperiniam savokom. Tai mūsiškai didysis kunigaikštis tai yra virš visų karo vadų vienas karo vadas, kuris perima iniciatyvą visai kovai prieš kažką. Tai šiuo atveju Romos imperijas, kilusiai dvi imperijas, bizantiškąją ir vatikaniškąją. Tai Rimgaudas, Palemono vaikaičio Gimbuto sūnus, paskelbė save to pagrindiniu Sarmatijos karo vadu, be abejo žiniai, aš išvardinau tą žinių sąrašą, su jų patvirtinimu ir su jų tiesioginiu dalyvavimu. Jisai valdė Lietuvą, Žemaitiją, Kuršą, Jotvežiją, dar kitaip vadinama Subsilvaniją, tai beveik iki Rumunijos, Naugarduką, Mozyrių, Pinską, Severską, Černigovą. Ir bizantiškasis kunigaikštis Sviatoslavas, Kijevo, tai yra visos Rusijos valdovos sostinės pagrindinės Kijevo, nutarė pasipriešinti Rimgaudo užmačioms, nes priimdama šį titulą, Rimgaudas pasiskelbė automatiškai į Rusijos valdovą. Tai yra Lietuvos valdovas, tapdavo automatiškai didysis kunigaikštis, kadangi, kaip aš minėjau, tas armatija buvo suvokę kaip viena, tapo į Rusijos valdovą. Sviatoslavą paremė Levas Vladimiro kunigaikštis, Dimitrijus Drucko kunigaikštis, Kurdas Pavolgios kitų hanas, tai yra totorijau, ne mongolų, bet totorių. Su visa kariauna Sviatoslavas patraukė užimti Naugarduko ir prie Mogilnos, Mogilio greičiausiai, Ringoldas arba Rimgaudas su lietuvių kariais užtveria kelią ir sunaikinama šita probizantietiška armija pilnai. Bet tai buvo vėl pasiekmė sėkmingo mūšio Prūsijai 1233 metų, kuomet buvo surėštas vienas iš žygiaus kryžių, kuriame dalyvavo 21 tūkstantis kryžeivių, kryžiuočių. Ir jungtinės vėl centrinės ir šiaurės Europos pajėgos įsiveržė į Prūsiją ir prie Zirgūnos upės buvo
žiaurus mūšis, kuriame šita kryžiuočių armija pralaimėjo. Tai atrišo rankas vėl perimti iniciatyvą Lietuvai kaip karinio įdarinį. Šitą reikia, netgi pas mus išliko prusti, išprusti, tai yra mokslo daugiau žemė buvo, o Lietuva, kaip patys kryžiuočiai vardino, tai baisesnių karių vargiai ir buvo visoje Europoje. Nes iš tikrųjų mes buvom kovotojai, tas vytis tai ir parodo, baltas, bet vėl už ką kovojo, ne dėl to, kad kovotų, bet už tai, kad apgintų savo tėvynę, už tai, kad apgintų savo šeivas, savo žemę. Nebuvo betikslis žudimas, skirtingai nuo kryžiočių, iš tikrųjų kryžiočių buvo dėl Dievo karalystės, tai čia yra pats betikslingiausias žudimas ir pats reikėtų psichologams užsiimti tokio mintim, bet anome tai buvo priimta ideologija, kaip ir komunizmas, kai visai neseniai pas mus. Tai mes vėl stojom prie datų, prie išeitinių skaičių, kurie atnešė nelaimės į mūsų kraštą, atnešė karą, kovas ir tai buvo krikščionis. Taip 1231 metais popiežius su savo armija, dar vadinama kryžiuočiais, pradėjo kampaniją pirmą prieš pamedėnus, pamedė žemės. Pamedė valdė paskutinė laisvėjai pipinai, iš kurių yra kilusi, dabar nustepsit. Pipinai yra priežastis šventosios Romos imperijos, imperatorių Merovingijų. Tai pipinas yra įkūrėjas Merovingijų dinastijos apie 70, bet jie kilė visi iš Prūsijos. Ir paskutinis pipinas, kuris neišpažino krikščionybę, valdė pamedėžėmės. Yra imperatoriškosios, bet kitos pasaulėžiūros, sakykime, sarmatiškos, aš ją vadinu, skirtingai nuo katalikiškos. Vadas buvo Pipinas, iš jų kilė Merovingijai Karolingijai. Tai buvo atskira misija Pipinams pagauti iš Vatikano, atskiras kryžiaus žygis ir pagavę patį vyriausią Pipiną. Krikščionis prapjojo pilvą, išvertėjo žarnas, viena jėtės galų pridūrė vieną žarnos galą prie ąžuolo, švento ir apvarė aplink ąžuolo su žarnomis į nudovę. Čia yra krikščioniškos civilizacijos ateimas į mūsų žemės. Ir tai buvo Pipinas paskutinis, sakykime, tos giminės atstovas. Į buvo porą dar sūnų, kurie dalyvavo beje ir Durbės mūšyje. Išlikę kaip sąjungininkai, bet Vatikanas juos perėmė į savo globą ir jie bevaikiai, kažkelintoj tai kartojo, sakykime, mirė ir apie Pipinus dingo viso žinios, bet tai čia kol kas yra faktas. 1231 prasidėjo nuo Vislos pamarių žemės pamorija dabar pirmieji kryžiaus žygiai į mūsų žemės. Po to, kai baigės Venedų kryžiaus žygiais, prie jų irgi prieisim, bet ta prasme, kad kryžiaus žygiai buvo kasdienybė nuo metinę. Tai, o prasidėjo visi šitie žygiai remiantis auksinę ir mini bulę, kuri buvo apie 1226 metus patvirtinta. Tai va, 1231, 1230 metai buvo priežastis 1226 metais išleitos auksinės riminių bulės, kuomet vat, popiežiaus armija, kryžiuočiai vadinamieji, vadami Hermano Folsanzas ir Mazovijos kunigaikščio Konrado I pradėjo prūsų kryžiaus žygius. Taigi, ir galime laikyti bažnytinės valstybės, nors Jeruzalės karalystės, kuriai vadovavo karalius kažkoks, tai čia šiuo atveju bažnytinės valstybės atsiradimas jau buvo. Ir tai yra politinis gimimas jau popiežiškosios pirmosios valstybės, kuri po to pradėjo gėsti grėsmę pačiam imperatoriui ir Žalgirio mūšyje, ta problema buvo išspręsta. Paukojant vokiečius, ko jau kalbėjom Liuteris, tenai permastė viską. O paprastas verslo biznio modelis buvo, ta arminė bulė. Tai yra pažadėta žemė, į kurią vietiniai gyventojai pagonis neturi teisės. Tu neturi teisės į pažadėtą žemę, nes teisę turi tas, kuris apibrėžia, kad tai yra pažadėta žemė, o pažadėta žemė yra tik krikščionims. O tu pagonis neturi teisės į savo žemę. Čia jau, vat, Simona, Menulį pardavinėjom žemės, Marsą pardavinėjom žemės, lietuviai galėtų Antarktidoj pradėti pardavinėti. Būtų didesnis biznis, aš manau. Nes lyg tai dar neparduoda Antarktidoj žemės. Negidėjau dar. Jo, o galėtų. Tai va, čia šiuo atveju riminių būlių, tas paprastas verslo modelis. Vietiniai neturi teisės, teisę turi tie, kurie užkariauja tą žemę. Ir pavergė šito žmonės. Ir tai nebuvo laikoma žmonėmis, pavyzdžiui, žudyti pagonės, nesiskaitė nuodėmę.
tik tai jeigu tu ir aš krikščionis, tai va tada skaitėsi jau nuodėme. O pagonis tai buvo kažkoks galvijas, gyvulys, necivilizuotas žmogus, šiaip beje, vat, mūsų istorinis konceptas, istorinis Lietuvos, vat, tos konceptai dažniausiai su tokiu vat, ir kažkokiu keistu dalyku susiję. Dabar aš grįšiu prie Konrado to Mazoviečio. Jisai su katalikos ir katalikų bažnyčios pirmasis vyskupas Cistersų vienuolis Kristijonas. Beje, jis buvo paimtas į nelaisvę vienam iš mūšių metų ir 7 metus išgyveno pas prūsų. Ir grįžęs jis labai greitai numirė, nes jis pradėjo kovoti už prūsų teisės. Suvokęs sistemos, vat kaip aš kalbu, 5 aukštį gyveni, tu suvoki, kad ne 5 aukščio problemas lūžia vamžiai, o pats 5 aukštis yra problema. Tai taip Kristijonas panašu išbuvęs 7 metus, Cistersų vienuolis išbuvęs nelaisvėje, suvokė sistemines klaidas ir sistemą jį pašalino greičiausiai ar nunuodėdama ar kažkas. Tai tai vat irgi įdomu, tas pirmasis vyskupas, kur dokumentai visi yra Vatikane, mūsų istorikai gali paprašyti, kad suteiktų prieimą prie Cistersų vienuolių archyvų ir viską atras. Taigi tas Konradas Mazovietis ir tas vyskupas dar tuo metu nepakliuvęs į nelaisvę, tikintis į Dievo karalystę ir pažadėto žemės teisę, buvo kaip atstovas paskirtas užimtom prūsų žemėm pagal Riminį bulę. Dobriniai įkūrė pirmą, Dobrinės buvo brolių ordiną. Tas ordinas pilnai buvo sunaikintas 1238 metais. Vėl, kai mongolai pajudėjo ir kai karinė galia sumažė, tai po kelių savaičių mūšių iš ordino neliko nei vieno brolio. Pagrindė dalyvavo Lenkai tame ordine. Tai buvo Lenkų pretenzija į galimybę okupuoti prūsų žemės. Ir tą galimybę prūsai pribaigė kartu su tais Lenkų broliais Dobrinės ordine. Bohemijos ten tiesa dar buvo ir iš kitų aplinkinių, iš Pamarių, kunigaikščiai irgi krikščionių buvo ambicija tą prūsų žemę įsisavinti kaip savo nuosavybę. Bet buvo nušluotas. Ir tada 1228 metai yra pasiekmė tos Riminių bulės. Nes į tą teisę, kas įsisavins tą žemę, tas bus šeimininkas. Su to Dobrinės ordinu nepavyko Lenkams įsisavinti šito žemės ir Pamarių kunigaikščiai irgi. Nebuvo jie tokie žiaurūs, kaip vienuoliai, šiuo atveju kryžiuočiai. Taigi, Prūsijoje 1228 Vokiečių ligoninės brolyje atvyksta. Ir atvyksta jie Konrado Mazoviečio padovanotą žemę, Kulmo žemę. Tai pirmieji atvyksta riteriai Konradas von Landsbergas ir Otonas von Zaleidenas. Popiežius Grigalius IX pradeda aktyviai remti visas veiklas tų kryžiuočių brolių ir panašiai. Ir tai yra vienas iš asmenų, kuris turėtų būti nuo bažnyčios atskirtas, tai yra Grigalius IX ir paskelbtas velnio išgama. Katalikai kovokytų šitą teisę išgryninti ir ištyrinti bažnyčią, nors jos nuodėmė. Tai ta Riminė bulė, taip, aš grįšiu dar prie to, kad tai tie vat vėl suaktyvėjimas mūsų žemės yra dalinai ir vėl mūsų Mongolijos sąjungininko Dalai Hano tapimas Ogedėjos, tai yra Čingis Hano sūnaus, nes 1227 metais, rugpjūčio 25 dieną, sulaukęs apytiksliai 66 metus, mirsta Dalai Hanas, dar kitaip žinomas kaip Čingis Hanas. Tai tas irgi mūsų susilpnėjimas, nes labai įdomu netgi tas trišakis, kuris yra prūsų vadinamasis trišakis, Rusijos trišakis ir mūsų Gedimino stulpai tarpusą visus susišaukė. Tai yra ir Čingis Hano ženklas. Ir jeigu jūs šalia padėsit ir Čingis Hano ženklo trišakį, ir Rusijos trišakį, ir ne Ukrainos, nebuvo Ukrainos, Rusijos, ir Prūsijos, ir Lietuvos, jūs pamatysit, kad tai iš esmės te patys ženklai, jokio skirtumo, kurie ir ženklino per kūną. Tai tas atvykimas kryžiuočių, tas atvykimas katalikų karinės
karinių pajėgų į paskutinės Sarmatijos laisvąsias žemes, pakraščius Sarmatijos žemių Prūsijos, aprašo labai įdomiai. Pagal tai, kas išliko kronikos, aš tiesiog pacituosiu. Kai susidūrė su krikščionybe, Prūsai ką jie rinkosi. Tai va citata. Geriau rinkosi būti gyvi iškepti savo šarvuose, kaip prieš tai, prie savo vietinių šventyklų, nei tapti krikščionybės. Yra, kas per civilizaciją, kad tu renkiesi šarvuose būti iškeptas gyvas, negu kad tapti krikščionimi. Tai kas per ideologiją? Čia vat, labai gerai galbūt žmonės supras, jeigu aš palyginsiu komunizmas ir katalikybę arba krikščionybę. Tai vat, anuometinė krikščionybė yra baisesnė galbūt už komunizmą. Ir jeigu to neįvardins bažnyčios nariai, vadinasi, jie dalyvauja tose nusikaltimuose, nes komunistai jie šito niekada neįvardins. Vadinasi, ne sistemos problema, o žmonės, kurie tiki, kad ta sistema yra šventa karvė. Tai šiuo atveju dar vieną paminėsiu. Va tie pirmieji žygiai, kurie buvo į Prūsiją, į Lietuvą, į Kuršių žemės, Lyvių, kaip aprašė nuometinis austrų poetas Piteris Suchvertas. Suchenvirtas, atsiprašau. Ką jis parašė, matydamas eiseną paimtų Lietuvoj į nelaisvę moterų. Vyrai be abejo žudavo, tai vat šiuo atveju moterų grupelė. Ir jisai aprašo eilėmis vaizdelę. Aš čia patrumpinę šiek tiek esu. Moteris ir vaikai buvo paimti į nelaisvę. Koks džiugus reginys daugel moterų. Du vaikai pririšti prie kūno vienos. Vienas iš priekio, kitas iš paskos. Šie netikėliai priversti kentėti. Visi surišti, kaip medžiokliniai šunis. Čia yra civilizacijos atėjimas į mūsų žemės. Vyrai mirė, o moteris surištos, vaikai prirakinti vienas iš priekio, kitas iš galo, eina į pažadėtą civilizacijos modelį. Ir aš tiesiog dar, kad tai buvo ne, kad ta sistema, daugelis sakys, oi, ne, čia žmogiškiai dalykai. Aš priminsiu, vėl kalbėjom praėję pernai apie ispanų konkistadorų, tų pačių kryžiuočių iš tikrųjų, kurios bažnyčia tenai siuntė ir ne vieno neatskyrė nuo bažnyčios. Popiežiaus, kurie laimino, tai nei vieno vyskupo, nei vieno vienuolio, kurie žudė. Aš tiesiog vat, paimsiu citatą iš vėl iš ispanų konkistos, kurie, aš manau, panaši situacija ir jokio skirtumo tenai nebuvo. Krikšto metu indienų vadui katalikų kunigas pažadėjo, jog po krikšto jis keliaus rojin. Jam buvo iškeltas pasirinkimas, arba jis krikšties, arba jisai miršta, nužudomas. Ir tada vadas paklausė, ar yra ispanų jame? Kunigas atsakė, rojin keliauja tik geri žmonės. Tuomet vadas atsakė, krikšto sakydamas, jog nenori būti vietoje, kur nors vienas ispanas yra. Ir be abejo jisai buvo nužudytas. Taigi tai yra ne tautybės, o ideologijos vaisius. Tokie žmonės yra o tiesiog sistemos vaisius. Tos pačios sistemos, kuri žudė mūsų sarmatus, dar kitaip vadinamais baltais, kitus pagonėmis, kurie nebuvo vadinami žmonėms. Tai jeigu mes pasižiūrėsim vat, per tą laikmetį, pradėtą nuo 1226 metų Riminiaus bulės, katalikų bažnyčios raštų kryžiaus žygių pasiekojo visiškai sunaikinamas. Prūsų gentis, jotvingiai, kuršiai, galindai. Daugiau nei 250 metų vykęs pasipriešinimas okupantams, krikščionims, nusinešė daugiau nei 1 milijoną gyvybių. Daugiau. Skaičių nieks nedaro, neskaičiuoja, bet ne mažiau 1 milijonas iš tikrųjų buvo nužudyta. O kiek vaikų pagrobtų, moterų ištremtų į Romos imperiją ir stačiatikių Rusija tas pats buvo. Sunku pasakyti, nes metraščius tuomet vedė tik nusikaltimų vykdytojai, katalikai ir rusų stačiatikiai. Nekatalikiškos knygos ir įrašai buvo deginami kartu su jų autoriais. Grobėmėjai Romos katalikų bažnyčios organizuojami kryžiaus žygiai Lietuvoje liovės tik prasidėjus renesansui. Tik tai reformacijai, tai sakykim. Tačiau inkvizicija ir toliau degino ir kitais būdais naikino raganas, eretiškos, pagonišką paveldą, ne tik Lietuvos, visų valstybių. Iki pat 18 amžiaus panašiai elgėsi rusų stačiatikių bažnyčia, kuri prisidėjo prie sarmatų, sakykim, fizinio kultūrinio genocido ir tai čia į Bizantiją konkrečiai. Taigi, aš paminėsiu
kad 1226-aisiais Mozūrijos, tai yra Lenkijos kunigaikštis Konradas, kryžiuočius pakvietė ir perleido, negalėdami okupuoti Prūsų, negalėdami okupuoti Sarmatų, perleido Helmo žemę, iš kur ir pradėjo turėti kova prasidėti. Šventosios Romos imperatorius Friedrichas II, popiežius Grigalis IX, didžiajam ordino magistrui Hermanui von Salcai, vadinamąją aukso bulę tariminį, perleido visas Prūsijos žemės, kurias ordinui pavyks užkariauti. Ir vat, kur pamarėjai Dancingas laisvasis miestas vėliau atsirado, Gdanskas. Iki pat Prūsijos, vat tas pasienis, vienuoliai pirmai įsitvirtino 1209 metais, blokuodami Prūsiją iš pietų, iš šiaurės jau buvo Ryga pastatyta, kur Dauguvos upė, ir Naugardas, kuris bizantiškas, Bizantijos sąjungininkas buvo, taigi Tvankstė buvo vėliau šiek tiek, bet jau irgi Tvankstės, Königsbergas buvo mūsų pradėjo statyti tvirtinimus mūsiškiai, bet kaip pasakyti, mes buvom blokuoti iš visų pusių. Va tik tai mongolų pasirodymas padėjo mums išlikti kaip reiškinį, nes būtų ištikęs, vat, pavyzdžiui, dabar, kas yra keltai, vat, Erikai? Gentis girdėta, kur išnikusi. Tai yra? Tai va. O kas tai yra keltai? Tai jeigu aš įvardinu, tai yra Prancūzijai. Prancūzijos teritorija. Prancūzai ir Čekai iki Čekijos. Vat, nuo Prancūzijos iki Čekijos tai buvo keltai. Arba trakai. Tai yra dabartinės Bulgarijos, ar ne, teritorija, dabartinės Bulgarijos, Albanijos kažkiek, tai trakai, ilyrai, Jugoslavija, sakykim, buvusi. Tai mes matom, kad jie buvo išnaikinti taip kaip Rusai, nes jie nesutiko su to civilizacijos modeliu, kuris iš tikrųjų buvo pati didžiausia vergovė. Tai va, mongolams mes iš tikrųjų turėtumėm paminklą savotišką pasakyti, nes mes be jų būtumėm jau savotiška istorijos dalis. Nes mes nebuvom ypatingai karinga tauta, tas parodo tas va, pralaimėjimai dideli po 1226 metų atsikelimo. Bet tai buvo taip supozicionuota, kad mes buvom atjungti nuo Azijinės Sarmatijos. Azijinės Sarmatija tai tęsiasi iki pat Kurilo salų. Jeigu pasižiūrė dar kitaip vadinamo į Skitiją. Ir ir todėl, vat, bet vėl mes pamirštam, kad tas 1226 tapo įmanomi dėl Lenkijos. Ta irgi turim įvardinti. Ir jeigu mes, pavyzdžiui, jeigu aš žinočiau, kad lietuvių tauta įvykdė genocidą aktą, aš tai prisimčiau atsakomybę, nes man tikrai būtų gėda už tai. Gėda už tai, kad, sakykim, lietuviai žudė kaimus, žudė žmonės. Tai šiuo atveju mes visi žinom, kad Mazovijos kunigaikštis Konradas pirmasis Mozūrijai suteikė jiems Kulmo žemę, suteikė vietą, iš kurios prasidėjo polimas. Todėl aš paimsiu eilutes apie nuometinę Lenkiją. Bet tos eilutės yra iš 16 amžiaus, bet manau, kad apie nuometinę Lenkiją jos irgi gerai apibūdina šitos eilės. Nes situacija tokia, kad po to Lenkai kovojo su to kryžiuočių ordinu, vadinasi, irgi parodo tam tikrą jų geopolitinio mąstymo lygmenį. Jeigu tu pasikvieti, kad naikintų tavo kaimynus, o po to tave pradeda tas virusas naikinti. Tai šiuo atveju Lenkams irgi skiriamos eilės iš 16 amžiaus, 16-17. Keleivi, skubiai vykdamas per Lenkiją, staptelk truputį. Ilgiau nėra reikalo. Juk Lenkija negali būti pastovi sustojimo vieta. Mat jos netvarko nei karalius, nei įstatymai, pagaliau nei protas. Sustok tik truputį. Bet ilgai stebėkis. Karalystė be karaliaus, valstybė be įstatymų. Pagaliau, kad tau nebūtų nuobodu ir patenkintum savo smalsumą, tu pamatysi daug karalių ir jokio karaliaus. Daug įstatymų ir jokio įstatymų. Mat daugelis nori, bet nepajėgė karaliauti. Visi gali leisti statymus, bet negali jų laikytis. Ir kai viskas visiems leista, visi visais atvejais nusideda. Savivalė laiko laisvę, savo norus įstatymais, užsispyrimą išmintingumu, plėšimą teisingumu. Ir taip troškimas valdyti ir užsispyrimas paklausyti viską sujaukia ir apverčia tik savo naudai. Dėl to įstatymai, ne įstatymai. Valdžios įstaigos, pasiutimo vietovės, rinkimai, susikirtimai, posėdžiavimai, susiskaldimai, konstitucijos,
išsisukinėjimai ir kleras netikras luomas. Taip pat viršininkai nenaudingi, ministrai sukti, senatoriai išdavikai, bajoriškumas judamoji nuosavybė, teismai turgus, miestai ubagai, savivaldybės perkamos gerybės, apskritis palaidi baršiai, kaimai tamsiausi, karo vadovai plėšikautojai, vyresnieji netobulėjai, valdininkai irgi kaip samdininkai, raštininkas plėšikas, pėstininkas pusnogis, kariuomenė niekšų bendruomenė, karas nežinia koks baras ir kautynės bektynės. Tai visą pamatęs ir išgirdęs keleivi tu maloniai išvažiuok ir išmelsk mums geresnių dalykų. Tai va, ta kultūra persimetė iš Mozovijos į pas mus ir mano supratimu jinai vyrauja iki pačiai dienai. Tai jeigu mes nesuvoksim, kas tai yra, mes būsime tų eilučių veikėjai. Todėl istorija yra kaip vaistas. Tu turi pamatyti, kurioje vietoje blogai kaulas augo. Ir nesakyt, kad suaugęs kaulas, su kurio tu iškrypusią koją nepaini, kad tai yra sveika. Ne. Galbūt skaudžiai truktelkim, atstatykim į vietą, sugipsokim ir bendrom pajangom padarykim, kad nereikėtų, kad visą tai pamatęs ir išgirdęs keleivi, tu maloniai išvažiuok ir išmelsk mums geresnių dalykų. Kad nereikėtų melstis, o kad reikėtų... Ketvirtas kelias yra, stebuklų kelias, ir tas stebuklas vadinasi darbas. Tai aš taip manau, kad darbu mes viską ir pakeisime. Dabar aukso orda paraleliai tuo metu dar vyko tik tai pirmieji Mongolijos, sakykime, sėkmingi žygiai į Persiją, dabar Kazachstanas dar dalis jo Chorezmo, visa kunigaikštystė, buvo dalis, ir jie prasidėjo mongolų po to, kai jie pasiuntė pasiuntinius, išsivadavę nuo kiniečių priklausomybės, kad atstatyt prekybinę sutartis ir Chorezmo pirkliai, karaliai, net ne pirkliai, žudė visą tą diplomatinę misiją, o pagal mongolų papročius, jeigu tavo žudė pasiuntinis, žudomas visas miestas. Tas ir ištiko Chorezmo, sakykime, tuo metu imperiją, tragiškas likimas. Ir tai buvo priežastimi, kai susikūrė ordą, dinamoje aukso įkūrėjas, aukso ordos buvo Batur Hanas, tai yra Jochi sūnus, Jochi vyriausiojo Čingischano, Dalai Hano sūnaus Jochi Batu. Tai vat iš Chorezmo, sakykime, ir išaugo tą aukso ordą, bet buvo be aukso, o dar ir baltoji ir melinoji ordas. Ir visos buvo apjungtos į aukso ordą, į dar kitaip vadinamą Kipčiakų Hanatą. Aš vėl grįšiu prie to, kad pirmi žygiai prasidėjo nuo izoliavimo mūsų, nuo karinių prekybinių kelių izoliavimo, nuo Vislos, Venedų kryžiaus žygių, Pamarių kryžiaus žygiai, nuo Dauguvos žiočių, tūkstantieji metai, tūkstantis šimtieji metai. Ir kadangi kalbam apie 1200 metus, tai pirma sutelkė dėmesį mūsų į šiaurę, užimant paskutinės vikingų salas, kur buvo vikingai įsitvirtinę, paskutiniai Europos vikingai, tai Ozelio sala, Estijos salynai. Saremos ir Ozelio sala yra paskutinio, sakykime, tų su laivais plaukėjančių vikingų valstybės likučiai, kuršių ir kitų sarmatiškųjų karinių junginių. Tai aš dabar aprašysiu, perskaitysiu 1224 metų kronikos ištrauką apie tai, kaip Talinas buvo užimtas. Dar Racelis vietinė kalba. Mūšis prasidėjęs per žolinę tęsiasi keletą dienų. Be abejo, tai krikščionių aprašymas. Visą laiką kasamasi po pamatais, bokštas vis artėja prie pilies. Naktimis rengiami žaidimai ir dainavimai. Lyviai ir Latvijai muša kalavijais įskydus ir šūkauja. Vokiečiai muša liutaurus. Čia jau sąjungininkai jie buvo. Groja švilpinėmis ir kitais muzikos instrumentais. Rutėnai, padedantis estams, groja savo instrumentais. Rutėnai tai rusai. Padedantis estams groja savo instrumentai, šūkauja. Naktimis visi lieka be miego.
Vienas foktas siūlo imti pilį atvirų palimų, o tas, kuris pirmas įsiverš į pilį, gaus geriausią žirgą ir žymiausią belaisvis išskyrus kunigaikštį. Tas bus pakartas ant didžiausio medžio ir pakeltas aukščiau už visus. Atlaikę mišes, vokiečiai rytą vėl puola. Estai ginasi žudbūtinai. Išstūmę ugnies prikrautus ratus mėgina uždegti poliejų bokštą. Pagaliau vokiečiai įsiveržia į pilį, ją apsupa, žudomi vyrai ir kai kurios moteris. Po mūšio krikščionis pradeda iškilmes, groja birbinėmis ir kitais instrumentais mūša liutaurus, su dideliu grobiu išlikusiomis gyvomis moterimis ir vaikais padegia pilį, nugalėtai grįžta į Latviją pagal Henrichą Latviją. Latvija. Tai va čia yra mūsų miesto įkūrimo šventės. Kodėl istorikai negalėtų susitarti ir imti archeologinį faktą? Kad taip yra pirmas miesto požymis. Gyvenvietė, amatininkų sritis, dar kažkas. Kodėl mes imam pagal istorikų susitarimą paminėjimą krikščioniškose šaltinėse, net arabiškų nenaudojam. Daug paprasčiau faktas, archeologinis faktas. Tai yra faktas, o nebe interpretacija. Tai mes matom, kokiu būdu ir kaip buvo užimama ir galim pradėti suprasti, kodėl priešinos, kodėl šitai sistemos ateimui žmonės nenorėjo gyventi šitoj sistemoje. Kalkos mūšis yra 1223 metais pasiekmė, savotiška pasiekmė Volynės. Sutarties, kuri buvo pasirašyta 1215, net pagal kitus duomenis 1219-1215 metais, kuomet jau matome tą mongolų, irgi įvardinamų kartais kaip totoriais. Matyti jau jų sąjungininkai kažkokie, tai galbūt tie patys krikščionis, galbūt tie azijiniai sarmatai, galbūt kažkokie tais kitai, ir žinojo senosius ryšius su europinė sarmatė, dar kartais vadinta karališkąja sarmatė, arba karališkąja skitė. Matome, kad tas pajudėjimas į Rusiją prasideda nuo Kalkos mūšio. 1223 metais, gegužės 31 arba apie Liepo 16, 80 tūkstančių rusų ir kipčiako arba polovcų jungtinę armija pralaimi 20 tūkstančių vedamų mongolų ir jų to sąjungininkų totorių armijai. Tai yra 20 tūkstančių subatajos vedamų karių laimi prieš 80 tūkstančių rusų polovsų karius. Kas iš tikrųjų tame mūkščiai įvyko? Tai ten žuvo probizantietiški, tai yra Bizantijos arba Konstantinopolio pastatyti Rusijos karvedžiai, tokie kaip Mindaugas, ta prasme tik tiek, kad iš Bizantijos karūną paėmė. Mistislavas Narsusis, Haličio Rutenijos vadas, ir Mistislavas Antrasis, tai Kijevo, visos Rusijos sostinė. Ir mongolų karius vedė Subutajus, Dalai Hano, arba Čingis Hano bendražygis, bendramokslis prie avių. Krikščioniškos Rusijos žlugimas, tie metai yra 1223-aisiais, ir žlugo polovcai, kurie buvo popiežiaus sąjungininkai prekybiniai, kaip valstybė žlugo, ir žlugo bizantiškoji Rusija 1223-aisiais. Ir panašu, jog žlugo dėl to, kad jo netliko savo vitingiškosios, arba vikingiškosios, arba viteziškos, arba vytiškosios misijos sunaikinti Bizantijos imperiją. Ir mes matome, kad pasirodo totoriai, mongolai ir nušluoja būtent krikščionišką dalį, ne krikščionyje į mūsų dalį, ne, priešingai mes pradedam su jais bendrauti, kaip aš jau minėjau šiek tiek anksčiau apie 1215 vadinimo Haličio Volynio sutartį. Taip, 1217 metais, kovo 3 dieną, Honorijus III patvirtino Kristijono prašymo suruošti pirmąjį kryžiaus žygį Prūsiją. Ir popiežius leido prūsų vyskupai verbuoti kaimininių kraštų, daugiausiai Lenkijos ir Pamario kryžininkų, suteikdamas žygio dalyviams nuodėmio atleidimą. Ir vyskupui Kristijonui buvo pavesta vadovauti visai tai akcijai. Be jo leidimų Lenkams buvo uždrausta brautis jo apkrikštytų prūsų žemės. Ir pagal dabar aš Petro Duisburgiečio dar pacituosiu, Nadruvos viduryje buvo vieta, kurią vadino Ramove. Ramove.
nevagavusi vardą nuo naujosios Romos, Roma Nova. Tai ten gyveno vyriausias žinys, kurį gerbė kaip popiežių. Jam pakluso prūsai, lietuviai, latviai. Nuo jo, net jo pasiuntinys keliaudamas su lazda bakulum, ar kit, ne su krivulio, bet su lazda. Ar kitų žinomų ženklų visur sulaukdavo didžios pagarbos. Šlovino negestančią ugnį, tikėjo, kad kūnas prisikelia iš mirusių ir būsimajam gyvenime yra toks pat kaip šiame. Todėl dažnai su mirusių kilminguoju degino jo ginklų žirgus, vergus, tarnaitės, drabužius, medžioklinius šunis bei sakalus ir visa kita, kas reikalinga kariams. Su nekilmingais drauge degino jų kasdieninius darbo reikmenis. Po pergalės prūsai aukojo savo devams, padėkos auką iš savo grobę, trečdalį duodami žyniui, kuris tą dalį degino. Lietuviai ir kiti ten gyvenantis auga degino toje vietoje, kurią jie laiko šventa. Prieš degindami arklis taip jos nuvaiko, kad šie vos be gali pastovėti. Retai, kada imasi kokio svarbesnio darbo, netraukia burtų ir šitaip nepasiteiravę savo devų. Geria vandenį, midų ir kumelių pieną. Svečiams rodo nepaprastą lipšnumą ir vaišingumą. Prūsų, vat Petro Duzburgiečio Prūsų žemės kronikai yra labai daug aprašymų tų senųjų papročių, kurie nebesutampa netgi su tų mūsų neopagoniško. Ir mes matom, kad dar 13 amžyje ta mūsų pasaulėžiūra buvo pakankamai tokia, sakykime, moderni ir pakankamai mokslinė. Tai kaip tu gali, pavyzdžiui, pradėti žemės darbus nesuderinę su gamtos virsmais? Arba ir tai buvo įvardinama kaip prietarai, nes pavyzdžiui yra dažnai įvardinama, kad jie garbino saulį, jie garbino mėnulį. Tai taip, nes tai didesnė daro įtaką negu teologinė mintis, iš ko kyla tėvas, iš sūnaus ar iš šventosios dvasios ar tik iš tėvo. Saulė turi didesnį poveikį tikroviai negu šitos mintis, sakykim, žmogaus gyvenimui. Po to žmogus galbūt tai tikroviai susis tokio mintim gali padaryti įtaką, bet ne priešingai. Tos prūsų žemės buvo vieno 12 grubiai, bet aš dabar tiesiog vat, perskaitysiu, nes mes pereisim sekančiai laidoj. Aš daugiau apie pasaulėžiūrą pakalbėsiu, apie senąją pasaulėžiūrą, apie senosius papročius kažkiek, tai to laikmečio raštuose išlikusi, kurie pakankamai skiriasi nuo 16-17, kur mūsų va, ta vadinamoji nepokonybė yra užsikonservavo 16-17 amžiaus prietarų lygiai, kuri su mokslu ir moksliška pasaulėžiūra nieko neturi. Mokslas, aš turiu omeny, tas, kuris žmogų padaro galingų ir stiprų, perkeldamas pasaulio ir visatos centrą į tašką, kuriame tu stovi. Nes jeigu tavo centras perkeliamas į tašką, kuriame ne tu stovi, vadinasi tas, kas ten tam taške stovi, tam pat centru, bet jokių nebūdų ne tu. Tai prūsų žemės buvo Pamedė arba Pomezanija, Varmija, trečia Pagudė arba Pagezanija, ketvirta Natanga, penkta Sambija arba Samlandas, arba šešta Nadruva, septinta Bartai, aštunta Skalviai, Sklavonija, devinta Suduva, Jotvingiai kažkodėl tai irgi prijungiami, Galinda ir Kulmos, Kulmos žemės. Tai to žemės be abejo mes galim pasidžiaugti, kad pas mus yra kažkokie tai kraštai, bet prūsai nebegali pasidžiaugti ir tai yra karo su krikščionybe pasekmė ir aš kaip sakiau, kiekvieną laidą pabaigsim dviem dalykais, nes be šitų dviejų dalykų negali būti tautos ir valstybės pažangos ir įskaitant asmens. Jo, reikia atskirti tauta, valstybė ir asmo. Iš tikrųjų, reikėtų skaičiuoti pirmą asmo, toliau eina tauta ir po to eina valstybė, nes šitokio hierarchija, o ne priešinga. Tai yra žemė ir jos turtas, yra Lietuvos ūkio pamatas. Žemė mitybo šaltinis, ne spekuliacijos. Jos valdyti negali tas, kas iš jos negyvena. Lietuvos žemė, mūsų tautos nuosavybė, todėl neparduokime jos užsieniečiams. Antras, pasaulėžiūra. Kurkime ir laikykime bendros pasaulėžiūros. Ačiū visiems klausytojams. Gyvok ir galiok Lietuva. Dėkui už Aivarą už tikrai įdomią laidą ir susigirdėsime kitą penktadienį Puls eteryje. Iki. Iki.
vilko takius randy. Žmogaus rankas tu girių paslantys pažįsti ir medžių kalbą supranti juk tu miške nuo pat vaikystės klaidžius vilko randy. Ar prakalbėk miškų dukrelę, nors vieną žodį pasakyk, tik ten ikštukai po tą kelią, kai klonė sugeba baniškį. Bet niekad nieko neapsako, kaip liepa jo dukra, tik tai širdis krūtinį plaka, tik akis žiūri žarėje.